Na, norint šiandienos varžybos laimėti, turėjom nepadaryti tiek tokių mini klaidų, kur jos mums tapo labai skausmingos. Praradimai vidury aikštelės, nesusikalbėjimas gynybai, situacijų neįvertinimas ir leisti įsižaisti kibirkšties lyderiam. Jos įsižaidė, jos buvo geros ne tik puolime, bet ir gynyboje. Atliko tikrai didelį darbą, kur mūsų lyderės šiandien nebuvo labai efektyvios ir efektingos. Turbūt labiausiai pasigedo Rasos Knyzaitės indėlio, ar ne? Gorodnikovas taip pat daug pražangų prisirinko. Tas išmušė iš vėžių jas? Manau, kad jos prisirinko, tai jos pačios kaltos, nes tos klaidos yra labai žioplos. Ir tikrai žiūrėsim video, analizuosim tokių klaidų finale gale sezono negalima daryti. Dovilė Saurazaitė, matosi žaidžia, turi traumą, ar ne? Be abejo, jinai grįžusi po raumens patempimo, jinai jaučia vis dar skausmus, bet daktarai daro gerą darbą, tai tikiuosi sekančios varžybos jinai žais dar geriau. Treneris, sakykit, vienas, kas turi dabar psichologinį pranašumą? Šitas finalas yra nenuspėjimas ir to reikėjo ir tikėtis. Manau, kad psichologinį pranašumą turi žiūrovai, kurie ateis žiūrėti tiek jų fanai, tiek mūsų.